Šiais metais Lietuvos vaikų ir jaunimo centro iniciatyva buvo atlikta apklausa, kuria buvo siekiama išsiaiškinti ir palyginti tėvų, vaikų ir pedagogų lūkesčius mokymo institucijoms. Pasak centro direktoriaus, rezultatai nustebino dėl aštrių ir netikėtų įžvalgų apie tai, kad formalaus ugdymo norimoms vaikų savybėms ugdyti nepakanka. Šiandieną nebeužtenka jau tik tai žinių, plikų žinių, kurios neduoda taus normalaus gyvenimo. Kiekvienas tėvas ir vaikas siekia, kad jis būtų atsakingas, savarankiškas, kūrybiškas, kad jis gebėtų laiką planuoti, kad jisai pasitikėtų savimi ir kitais dalykais, kurie gyvenime labai padeda. Pasak Lietuvos vaikų ir jaunimo centro direktoriaus, neformalaus ugdymo užsiėmimuose procesas yra svarbesnis už rezultatą. Ir svarbias savybės gali ugdyti labai įvairūs užsiėmimai. Yra labai svarbu, kas tai ir kaip tai daro. Turbūt pirmas dalykas, kad ir jaunimo centre mes šiandien turim turbūt ir čempionų, ir laureatų, bet labai svarbu, kaip tai siekiama. Kai kurie dalykai, kurie mes ugdomi, yra neįmanomi be tėvų pagalbos. Ir dėl to mes nuo sausio nusprendėm, kad būtent tėvai, kurie myli savo vaikus, kurie nori rūpintis, galbūt ir nežino, kaip būtent tokį atidarom, sakykime, mokymų ciklą, kuris būtų tėvai informuojama, iki kokio amžiaus, sakykime, vaikai ką turėtų gebėti daryti, kaip reikėtų tą savarankiškumą ugdyti, kad vaikas daugiau pasitikėtų. Tai yra tiesiog pagalba tėvams. Centre vaikams lyderystės temas dėstanti ir teatro užsiėmimus vedanti pedagogė Margo Karachanova pastebi, kad neformalaus ugdymo užsiėmimai daro įtaką ir pasiekimams mokykloje. Tai, kad vaikas lanko neformalius užsiėmimus, labai didelę turi įtaką tam, ką jis veikia už mokyklos ribų ir mokykloje taip pat. Tikrai vaikas tampa atviresnis, draugiškesnis ir kūrybiškesnis. Rezultatai mokyklai kaip taisyklė pagerėja. Pagerėja dėl to, kad vaikas žino, kaip veikti, kaip improvizuoti ir jis žino tikrai, kur, kada ir ką sakyti. To ir siekia. Rinkitės biuro telefoną, kai skambinate į užsienį.